Kartu su tinklapio rusiai.lt vadovu Regimantu Pašakinsku netrukus parodysime galimybes, kaip bet kuriame individualaus namo ar netgi kotedžo kieme galima įsirengti rūsį, kuris gali būti skirtas įvairių daržovių, konservuotų produktų ar netgi kolekcinio vyno sandėliavimui. Tai yra visiška naujiena Lietuvoje, besiūlis plastikinis rūsys. Turbūt, kad 90% daugiau naujai statomų namų šiai dienai yra be rūsių. Poreikis šiai statinio daliai kaip ir tikrai yra, bet statytojai, vystytojai projektų greičiausiai jų nedaro vien dėl to, kad tai yra pakankamai dideli kaštai. Ir be abejo, tai gali būti ateityje iškilt problemos dėl aukštų gruntinių vandenų, būtent dėl hidroizoliacijos. Tai šitas produktas įsprendžia šitas problemas. Nepriklausomai nuo to, kokio čia gruntinis vanduo jį galima statyti. Taip, nepriklausomai kokie yra vandenys gruntiniai, jisai neturi jokių suvirinimo siūlių, tai yra vientisa masė išlieta. Sienos yra storis priklausomai nuo rūsio pačio yra iki 15 mm. Sienos suformuotos liejimo būdu taip, kad jos yra kaip ir standumo briaunos. Viduje papildomai yra sumontuota dar metalinis karkasas cinkuotas, kas užtikrina papildomą standumą. Ir kaip matot, nėra jokių siūlių, tai užtikrina jo 100% sandarumą. Jo tarnavimo laikas mažiausiai 100 metų, jeigu tinkamai eksploatuoti. Vidus yra pilnai visas įrengtas, yra medinės grindys, medinės lentynos. Svarbiausia yra numatyta ventiliacija, kas be abejo senuose rūsiuose daug kur turi susiformavusią nuomonę, kad tai yra drėgmė, pelėsis, smarvė. Čia šito nėra. Plastikinėme rūsyje jau yra visa įranga – laiptai, medinės lentynos ir grindys. Šiam rūsiui reikia specialiai paruošti duobę. Tokius rūsius galime montuoti šeimininkui patogioje vietoje, šalia namo ar namo statybų metu parinkti kitą vietą – po garažu, terasa ar stogine. Rūsys yra montuojamas prie namo, kadangi galimybės viduje sumontuoti jau nėra. Šitie trosai naudojami būtent rūsio tvirtinimui, kad gruntiniai vandenys pavasarį jo neiškeltų į viršų. Tranšėja kasama priklausomai nuo rūsio, bet standartiškai nuo paruošto pagrindo tai yra 2,50 m. Didžiausias rūsys yra 10 kubų. Tai yra 1,90 m ant 2,50 m. Mažiausias yra 1,50 m ant 1,50 m. Sekantis matmuo yra 1,90 m ant 1,90 m. Dar pasižiūrėkime, kaip padarytas pagrindas rūsio įrengimui. Tinklapio rusiai.lt vadovas Regimantas Pašakinskas sako, kad tai yra tokie technologiniai sprendimai, kurie užtikrins, kad mūsų klimato sąlygomis rūsys stabiliai stovės žemėje. Šitas rūsys, kad nebūtų jau pavasarį iškeltas į paviršių, yra padarytas betoninis padas. Betoninis padas daros priklausomai nuo gruntinio vandens lygio. Prie jo tvirtinasi lynai plieniniai ir taip rūsys yra pritvirtinas prie to betoninio pado, kuris paskui užsikasa kartu su rūsiu ir yra kaip inkaras šitai talpai, šitam rūsiui. Todėl tikimybė, kad iškels, tikrai yra menka, praktiškai nulinė. Jeigu gerai bus paskaičiuotas, teisingai padarytas padas, iškelimo tikrai nebus. Kokia ten temperatūra turėtų būti? Temperatūra žemėje būna visais metų laikais nuo 3 iki 8 laipsnių šilumos. Šituose rūsiuose praktiškai, kaip ir visuose senuose rūsiuose, galima laikyti viską. Be abejo, daržovės, o jeigu būtų sumontuotas jisai prieš namo statybą, namo viduje, ar tai garaže, ar palėpį, pastogėje, yra labai patogu turėti kažkur tai nenaudojamam namo kampe įėjimą į rūsį. Montavimas praktiškai užtrunka 1-2 dienas, tai labai sumažina laiko kaštus ir galima iš karto naudotis šituo amžinu šaldytuvu. Šie plastikiniai rūsiai su įranga turi keletą variantų. Vienas iš jų yra su įėjimu iš šono, tuomet virš maždaug pusės rūsio reikės supilti kalnelį ir ant jo galime padaryti apželdinimą. Kitas populiaresnis variantas yra su įėjimu iš viršaus. Tuomet rūsio visiškai nesimato, išskyrus įėjimo angos dangtį, kurį taip pat galime pridengti vazonų vienmečių gėlių.